Sveiki, gerbėmėjai, su šventom Velykom. Mes įrašinėjom, aišku, šiek tiek ankstėliau, nes dabar mes visi švenčiam ir mūsų nėra šitoj studijai. Čia yra tokie televizijos privalumai, kad mes galim įrašyti ir parodyti jums vėliau. Ir labas vakaras, Agnė Širinskienė. Ir su šventom Velykom. Taip, mes tokia jau ir pavasarėlis gal atėjo, bet atmosfera politikoje tai tokia susijusi su klimato kaita ir ekstremaliais reiškiniais, nes skandalų, atradimų milijonai ir panašu, kad kūnijos griausmai ir kitas. Ar jūs galėtumėte dabar pradėkime, nu, aišku, nuo pagrindinio dabar va, to savaitės įvykio, tai Gitano Nausėdos jaunystėje apsisprendimo tapti komunistu. Niekas nepasakė, kad jisai šitą padarė tada, kada Gorbačiovas jau buvo atėjęs. Ta prasme, gerų komunistų. Bet iš principo jisai šitą nutilėjo, ar kaip jūs manot? Nu, manęs tas tapimas tikrai nestebina. Aš pati, aišku, ne 88-ais, bet gerokai anksčiau buvau spaliukė ir paskui pionierė. Ir jokio ten apsisprendimo didelio nebuvo ir galvojimų. Tai suprantant tą laikotarpį, gal labai keista nebūtų, bet man keisčiausia yra tai, kodėl buvo vis dėlto apsispręsta neįrašyti į savo biografiją. Nes kartais, na, politikai turi tam tikrą atsargumą ir kai kuriuos duomenis yra geriau pačiam paskelbti, negu paskui, kad po kurio laiko kažkas paskelbs ir pradės kilti klausimų ar kaltinimų, kodėl tu nuslėpiai. Tai va dabar tas ir įvyko, kad tai buvo tie duomenis, kurie pagaliau buvo paskelbti ir matyti tik laiko klausimas buvo, kada jie išplauksi paviršių ir kyla tie patys daug klausimų, o kodėl tai nebuvo padaryta, kodėl kažkas ir taip toliau. Tai aš bijau, kad jau jisai ir pats supranta, kad iš to, ką aš girdėjau bent jau tose transliacinėse įrašuose ir pasisakymuose, kad matyt ir pats jau supranta, kad būtų buvę geriau padaryti kitaip, bet dabar jau gavosi, kaip gavosi. Kaip jūs manot, vat jūs žiūrėjote tas transliacijos, tai jisai pamiršo ar jisai nuslėpė? Man susidaro įspūdis, kad matyt buvo pagalvota, o kam čia dabar rašyti ir tiesiog buvo neįrašyta. Kiek tai buvo... jie aptarnauja, tuo metu, vat, pavyzdžiui, Aistis Zabarauskas tikrai dabartinės jo reakcijos yra teisingos, jam teisingai pasakė, kaip reaguoti. Jisai beveik atsiprašė, kad jisai tai padarė. Na, tačiau nieko kito nebelieka dabar, kada... Na, pagal Šimonytės ir Landsbergio reakcijas ir Tėvynės sąjungos į Bartoševičiaus skandalai, visokius kitokius. Bet už tada tie skandalai ir viniojosi rūta po 2-3 savaitės, nes norint gesinti skandalą, jau nieko kito nelieka tik atsiprašyti ir tada jisai tikėtina, kad greičiau nuslops. Tai yra klasika ir tas yra padaryta, bet aišku, būtų buvę daug išmintingiau iš karto deklaruoti ir aš pati esu tokių svarstymų turėjus, aišku, ne dėl partijos, dėl elementaraus dalyko ar viešų interesų deklaracijoje lizinguojamą automobilį deklaruoti, nes ta yra neprivaloma dabar daryti, tas buvo privaloma seniau ir paskui tiesiog nepagalvojau, o kodėl aš turėčiau nedeklaruoti, nes paskui kils klausimų, kažkas bandys kaltinti, tai susideklaravau ir ramu. Tai manau, kad ir šiuo atveju būtų susideklaruota, greičiausiai būtų padiskutavę kažkurį laiko tarpą ir būtų pamiršę. Nes tikrai yra daug ir konservatorių partijoje, ir kitur žmonių, kurie atėję yra iš to laikotarpio istorinio, kurie, na, priėmė panašius sprendimus tiesiog ar siekdami karjeros, ar dėl kažkokių kitų aplinkybių. Dabar kitas momentas, juokingasis momentas, kad šituos faktus visuomeniai pateikia žurnalistas, kuris gavo ordiną iš Dalios Grybauskaitės ir nedarė ir tuo metu nedarė jokios problemos, priešingai darė problemą iš to, kad buvo paviešinta jos nuslėptoji biografijos dalis, kad pavyzdžiui po kovo 11 jinai liko su Burokevičium, kad jinai iki vasaros vidurio ten pasiminėjo ir dirbo darbą aukštoji partinį, kuri tiesiogiai jau buvo valdoma iš Maskvos, saugoma tarybinių kareivių ir taip toliau. Tai jie tuo metu problemos dėl šito nedarė ir dėl jos perrašinėjimo biografijos, kad jinai keitė net datas, jie priešingai kalė prie šito, gi nežinau,
prie ko, prie, prie gėdo stulpo kalė tokia Janutėnė ir sakė, kad čia yra projektas ir čia yra baisu. Aš kaip to laikotarpio dabar specialiai pasižiūrėjau visą tai, kaip aš buvau puolama už tai, kad tiesiog paviešinau tų pačių žurnalistų. Va, tai kaip jūs galėtumėt paaiškinti va, tą dalyką? Ar, tai, ar čia galima laikyti žurnalistiką, ar čia yra politinis smūgis politikui, tik tai rankos pasirinktos? Va, na, čia matot, mane matyt vėl konservatoriai apskūs etikos ir procedūrų komisijai už nuomonę. Bet iš ties, tai nu, man labai dėlis klausimas, ar tas paminėtas jūsų asmuo yra žurnalistas tikrai to žodžio prasme, kad geras propagandistas, aš tikrai pritariu ir kad jo ir Davidonytės knyga pranešėjas ir prezidentas irgi na, propagandos leidinys, kuris buvo išleistas apskaičiavus laikotarpį iki rinkimų, kiek čia įsisuks viskas, tai tas yra akivaizdu. Aš manau, kad šitas paviešinimas yra knygos tęsinys, norint dar labiau paaitrinti situaciją, norint sukelti tą vaizdą, kad melavo arba nesakė netiesos ir aš tikrai nenustepsiu, kad ten, kur yra pasakojama, kad valdantieji paruošė Nausėdai 40 klausimų komisijai sukurti, nenustepsiu, jeigu atsiras dar 44 ar 45 klausimas, kuriame vėlgi bus klausima na, tos aplinkybės, kurios dabar yra paviešintos su jo buvusiu priklausimu komunistų partijai. Tai akivaizdu, kad yra rinkimų kampanija prasidėjusi, niekas nelaukia rudens, kada jinai oficialiai prasidės. Visi dabar na, bando užimti kiek įmanoma geresnės pozicijas, jau vat, bevažiuojant skaičiau, kad ir Landsbergis jau nominuoja vos nenušauską kaip galima kandidatą konservatorių į rinkimus, tai na, tiesiog kampanija prasidėjo anksti ir Nausėda, kaip jisai galbūt ne vietoje ir nelaiku sakė, kad dabar jaučiasi medžiojimas, tai iš tiesų jisai tą savo jausmą na, labai teisingai apibūdino. Kiekvienas kandidatas priešingų konkurentų bus medžiojamas, gaudamas, kritikuojamas, traukiami visokie tokie na, abejonės galintis tariamai sukelti rinkėjų kompromatai, visokie skeletai. Aišku, tik tai blogai yra, kad na, žmonės tų skeletų patys prisidaro ant savo galvos. Aš išmėginau tą pačią paieško sistemą, pagal kurią neva buvo surasta šitie dokumentai. Ir susirašinėjau šiandien pusę dienos su archyvu ypatingoju. Tai man bylos, ir aš radau ten kokius 8 įrašus su Landsbergiu. Nu, aš tą temą tyrinėjau. Aš irgi vakar beje žiūrėjau lygiai tą patį ir taip pat radau ir 2 Vytauto įrašai. Taip, ir Vytauto V, ir nu, ten yra daug, ten galėtų praplėsti tą visą žinojimą apie šeimą, ir kuri yra valdančioji, ją vadinau valdančiaja. Tai man susipažinimas su bylom buvo atidėtas gegužės kone pradžiai. Ir tai va tas atidarimas archyvų, jisai su kuo susijęs, nes ten kalba yra ir kad archyvarai padėjo rasti. Aš suprantu, kad archyvarams labai nuknietėtų tiesiog įvesti pavardes ir Nausėdos ir kitų. Bet kodėl pradėta nuo šito? Nes įrašo apie politikus, apie viešuosius asmenys, tai ten gaustybė. Ne politikus, ten viešino bendrai didžiulį paketą įvairių duomenų, kurie susiję su tremtimis, su sovietmečio laikotarpiu. Ir tiesiog nu, tie duomenys pasirengta data buvo sudėti. Tai kiti žmonės na, ieško ir savo giminą. Ten beje galima susirasti netgi ne tų, kurie yra ištremti, bet tų, kurie buvo suplanuoti ištremti, bet dėl kažkokių priežasčių, na, ta tremtis neįvyko. Tai ta duomenų puokštė yra didelė. Manau, nu, natūralu yra, kad garsų žmonių pavardės yra pažiūrimas ir natūralu, kad aš nenustambu, kad Pancerovas tikrai suvedė ten ir Nausėdos pavardę. Aišku, kitas klausimas, kodėl jisai taip greitai gavo, ne, mes nu, nežinom. Nes ten yra eilė didžiulė. Tai natūralu, kad ta eilė didelė ir tie skandalai dar labiau pareklamuoja žmonės sužino, tai matyt, na, eilė formuojasi.
Tai bet kuriuo atveju, na, šiuo atveju man ne ta problema yra gavimo Taip. momentas, tai ne. Yra natūralu, kad Pancerovas ar Davidonytė ar Miliūtė ar kažkas kitas ieškos per šitą laikotarpį iki rinkimų dienos kompromituojančios informacijos apie, na, kažkokių kairiųjų kandidatus. Manęs tas tikrai nenustebins. Gal nustebina šiek tiek, kodėl pats kandidatas ne taip neapdairiai pasielgia ir neįrašo to, kas gali kelti klausimus, bet toks jau buvo sprendimas, jisai nėra nelegalus, jisai žmogus taip galėjo apsispręsti, ne, nes tikrai tas puslapis jisai tuo laiku nebuvo privalomas užpildyti ir, na, žmogus nusprendė nepildyti ir jisai nepildė. Jisai nepildė. Ir čia yra pagrindinis dalykas tikriausiai apie visą šitą istoriją. Apie Nausėdas, nu, charakterizuojantis Na, patį manau taip. Nausėdą Aš, kaip pavyzdžiui, politiką. būčiau dariusi visiškai kitaip. Aš tiesiog būčiau geriau jau pati prisidavusi visuomeniai, negu paskui sulaukti tokios dienos, kada tu atsiduri tokioje besiaiškinančio pozicijoje. Kita tema, kuri irgi dabar sujaudino visuomenę, tai Ignitis eilinį sykį paskelbė, kad jisai išmoka, dabar jau dividendai mokami kone kas mėnesį, kad ketvirtiniai dividendai, vėl didelė dalis tų pinigų nuėjo privatiems akcininkams ir vėl žmonės erzina tą situaciją ir vienintelis išeitis matoma, kuri bent jau reklamuojama, tai reikia išpirkti atgal, nes čia yra nusikaltimas prieš žmones padarytas. Ir kas nors ketina, kaip čia šitas bus? Ar jūs matot, kad egzistuoja regreso galimybė Na, šitoje čia istorijoje? matyt dvi problemos yra. Tai, kur yra tas trumpasis laikotarpis, tai matyt reikia kažką daryti, kad tiesiog tos signature pajamos nebūtų tokio masto ir nebūtų taip, kad rinkoje turint pakankamai žemą elektros kainą, jinai staiga per visus tarpininkus išbrangsta. Tai mes ir frakcijoje bandėme ir su Verto, su reguliavimo tarnyba šnekėtis. Na, klaustant, kokie yra keliai, tai atsakymai buvo tokie, kad, na, gal mes dabar kažkokiu europiniu mechanizmu paieškosim. Ir aš tikrai, na, iš tų europinių mechanizmų paieškos nematau didelio noro bent jau šitos valdžios surasti kažkokį kelią, kad, na, nebūtų pelnamasi iš elektros kainų svyravimo biržose. Nes dabar yra akivaizdu, kad iš to sviravimo, iš to šuolio, kuris buvo, yra pasipelnyta tam, kad ir tokiam pigaus, ne, ramiam laikotarpiui būtų išlaikoma aukšta kaina vartotojams. Tai tas nėra teisinga. Dabar kiek kitas klausimas yra realu parduoti, priversti akcininkus parduoti akcijas, tai aš suprantu, kad partijoms, ypač einant į rinkimus, nes laikotarpis rinkiminis prasidėjo, norėsi žadėti labai daug, bet priversti žmonės parduoti, nacionalizuoti nėra lengvi procesai. Aš manau, tokiu atveju ir atsidurtų bylos konstituciniame teisme ir tikrai, na, procesas turi būti atliekamas taip, kad nebūtų padaryta klaidų. Aš nesakau, kad valstybė negali nacionalizuoti, jinai gali nuspręsti, šiandien Seime priiminėjom teisės aktus dėl poligonų statybos, kur taip gali tekti nacionalizuoti kai kurias žemės, kurios, na, yra arti ir žmonės nesutinka ir trukdo strateginiams tikslams. Bet kitas dalykas, vėlgi teisingas atlyginimas, kuris kels klausimus ir pats procesas. Tai aš vis dėlto manyčiau, kad prieš žadant nacionalizuoti reikia labai gerai įsivertinti, kiek tai truks, kaip truks, ar tai bus iš viso įmanoma padaryti, nes, nu, taip, klaidos yra valstybės padarytos, tai reikia pripažinti. Dėl Igničio. Tai Jūs žinoma, laikote šitą tai klaidą, aš tą net neabejoju, ta prasme, tą privatizaciją. kad tai buvo klaida. Ta klaida įvyko dėl labai daug aplinkybių, niekas galų gale negalvojo, kad kainos šitai pradės svyruoti, niekas negalvojo, kad gali susiklostyti tokios aplinkybės, kokios jos yra. Buvo noras greitų laikotarpių įgnyti, įlieti dideles lėšas, ar ne, ir paskatinti įmonę, tas darant paskui akcijų, o ne Emisijas kažkokias. emisijas iš tikrųjų yra pasiekiama.
Tai bet kad tas nepasiteisino ir kad iš tos klaidos reikia mokytis kitų įmonių akcijų neparduodant, kur aš taip labai negerą nuojautą turiu, kad Lietuvos geležinkeliai, Klaipėdos jūrų uostas, neatsidūręs yra jau iš esmės panašioje situacijoje dėl šitoj vyriausybei jau priimtų sprendimų, tai reikia norėti ir tikėtis, kad klaidos, na, šitoj srity bus toliau nedaromas. Bet pasakyti, kad vieną dieną mes labai lengvai išpirksime Igničio akcijas, tai manau, kad sąžiningai pasakyti to yra neįmanoma. Dar vienas dalykas dabar prasidėjo parašų rinkimas partijų, kad jūs susitarėt kelios opozicijos frakcijos dėl 50 tūkstančių gyventojų parašų, kurie paremtų gyventojų pajamų mokesčio įstatymo pakeitimo projektą ir jį teiktų Seimui dėl, kaip visuomenės iniciatyva. Visuomenės iniciatyva. Tai aš noriu jūsų paklausti tokio dalyko. Kodėl einama tokiu tolimu keliu? Ir visos partijos, ta prasme, ir valstiečiai jau sakė palapinės deda, ir socdemai jau deda šituosgi, deda savo, ta prasme, palapinės iškelia, bet viską galima buvo padaryti kitaip. Tai yra, buvo galima tiesiog imti ir ten surinkti tų balsų, kiek jūs turite ir taip kodėl čia. išties yra keli keliai, kaip galima pasiekti kažkokio rezultato. Nes pats projektas, jis yra tikrai geras, jis yra teisingas, jisai leistų perskirstyti šiek tiek, na, ir bankų uždirbtą turtą, ir pelną, kuris dabar Kas ten gaunamas. sugalvota? Ten yra toks mechanizmas, kuris leistų pasidalinti pajamomis bankams su gyventojais tuomet, kada jie moka didžiulės palūkanas. Tai dalis tų bankų sukauptų lėšų tiesiog per lengvatas būtų atiduotos ir skirstytos žmonėms. Tai pats principas, jisai yra geras, teisingas, jo reikėtų siekti. Bet mechanizmas tikrai pasirinktas, mano galva, gerokai keistas, nes to paties rezultato galima pasiekti labai paprastu būdu, kaip jūs ir sakėt, 49 Seimo narių parašai ir šiandien mes tą projektą jau galėjome svarstyti. Nes Taip. surinkus 49 parašus, projektas privalomai yra įtraukiamas į darbotvarkę. Tai faktas. Lygiai taip pat privalomai yra įtraukiamas projektas, jeigu žmonės surenka 50 tūkstančių parašų. Apie ką čia kalba? Kodėl tai yra svarbu? Tai mechanizmas, kaip ir sakiau, gali būti dvejopas. Tai viena vertus, gali surinkti 49 Seimo narių parašus ir turėti darbo atvarkėje projektą posėdyje, ką jau buvo galima padaryti, aš manau, tai yra projektas, kuriam tikrai pritarė visa opozicija, tas yra akivaizdu, visos opozicinės partijos renka parašus ir jį mes jau galėjom turėti darbo atvarkėje šiandien, vakar galim turėti po Velykų. Tai labai paprastas būdas. Yra kitas kelias, kuris yra sudėtingesnis, kuris yra skirtas ne Seimo nariams ir politiniams partijoms, bet skirtas piliečiams, kurie nori parengti projektą ir įtraukti į posėdžių darbotvarkę. Tai yra pilietinės iniciatyvos klausimas, nes pilietis pavienis arba jų grupė neturi kitos galimybės, neturėdamas, nebūdamas Seimo nariu, nebūdamas ne partija, ne kažkokia, kuri priima sprendimus, pasiekti projekto svarstymą. Tai va čia yra kelias, kur yra renkama 50 tūkstančių piliečių parašų, tada piliečiai juos pateikia VRK, tada pateikiamas tas projektas ir klausimas yra svarstomas privalomai plenarinėme posėdėje. Tai aš manau, kad tai irgi vienas iš tų įrodymų, kad vis dėlto partijos labai anksti išėjo į rinkimų tiesėje finišo ir išėjo į rinkimus ne 24 metais, bet iš esmės ta rinkimų kampanija pradėjo dabar. Nes aš tą galiu paaiškinti tik tai noru politikuoti ir rodyti, kad mes kažką darome, bet tikrai nenoru pasiekti rezultato. Bet bet kažkokio tai kitokio balsavimo tikėtis, kada tu surinki 50 tūkstančių gyventojų parašų, negali tikėtis iš valdančios daugumos. Tai tu žinoma, kad negali tikėtis jokio kitokio balsavimo, Seimo narys balsuoja taip, kaip jisai balsuoja.
politikai priima sprendimus taip, kaip jie priima. Tai aš yra buvę beje istorijoje tų surinktų parašų ir tie projektai, jie, na, švelniai tariant, buvo arba atmesti, arba netgi nepateikti svarstyti. A kaip tai yra susiję su pagrindiniu dalyku? Nes dabar eina tas paketas visas mokesčių reformos, kur mokesčiai kyla žiauriai. Dar neina. Va šitas paketas, va tai, kas yra siūloma, jisai kaip nors susijęs. Aš suprantu rinkti žmonių parašus, kada tu nori atkreipti visuomenės dėmesį, žiūrėkit, kas darosi, ką jums ketina daryti ir ne, siūlyti. Čia rūta nėra susijęs paketas. Mokestinės reformos paketas yra nepateiktas, neregistruotas Seimui. Jis yra svarstomas ministerijos. Ir kadangi aš Seniūnų sueigoje šiandien prašiau, kad ministrė pagaliau jį teiktųsi pristatyti, nes jis yra nepristačiusi nei koalicijos partneriam normaliai, nei opozicijai, plenarinių posėdžių salėje, tai šnekėjome ir su ponu Razma, tai ministrė yra išvykusi iki 19 dienos, jis kažkur išvyks su komandiruoti, paskui sakė, galbūt jinai registruos tuos projektus, jeigu neregistruos, tai ateis pristatyti. Tai šiuo atveju jie tikrai nėra registruoti, juos galbūt registruos balandžio antroje pusėje, kada ministrė sugrįš. Tai vėlgi, na, tai yra savarankiškas projektas, kuris gali būti svarstomas ir be to reforminio paketo. Tai paaiškinti, kodėl taip norima daryti, tai taip, tai yra kelias atkreipti visuomenės dėmesį, bet visuomenės dėmesį galima atkreipti ir su įvairiais pareiškimais, su paraginimu visuomenę rašyti laiškus į Seimą, kas būtų daug paprastesnis variantas. Tai šiuo atveju. Aš manau, kad čia yra būdas partijoms daryti, pradėti rinkiminę kampaniją, bendrauti su rinkėjais, statyti palapines ir kitus dalykus, kas yra galimas būdas, jisai galbūt kelia šypseną, nes na, tas imitavimas, kad tu sieki rezultato, jisai yra imitavimas. Jeigu tu tikrai sieki rezultato, tu susirenki 49 parašus ir su tais parašais tu eini ir diskutuoji, ragini žmonės rašyti laiškus ar kažką darai. Dabar kalbant apie, mes jau paminėjom, Ignitis ir šitą mokesčių reformos dalykai, kaip baigėsi su deklaracijomis ar pasvarstymais, jog reikia papildomai apmokestinti bankus dėl viršpelnių? Tai yra viršpelnių ir energetinės įmonės, tuos tarpininkus. Kaip šitas baigėsi? Kol kas baigėsi niekaip ir baigėsi tyla ir iš ties, vat, jeigu šitas projektas startuotų normaliu pavidalu, tai ką mes diskutavome ne su tuo lengvatos projektu, jie tikrai koreliacija būtų. Tai taip. Na, tu tuo atveju apmokesti, nesusirenki pinigus, čia tu teiki tam tikrą lengvatą, tarsi žmonėms na, išdalinėme. Bet to projekto mes dar kol kas, bent jau iš vyriausybės teikto, nematom. Yra projektai likę iš praėjusios kadencijos, kurie svarstymo stadijoje yra, bet kurie irgi buvo na, tuo metu nepriimti. Paprastesni dalykai. Yra toksai procedūrinis, čia atgarsiai to labai išsišokimo Šimonytės, kada jinai tokia necenzūrinė leksika pradėjo aiškinti, ką jūs ir kur turite, ką, kaip sakyti. Jūs jau parašėt savo pasiaiškinimą dėl to, kad pavadinot Šurajevą to, ko jis ir Šimonytės yra pačios pristatomas. Na, aš pasiaiškinau, tai tokia procedūra yra, tai susirinkau visus bačiulio pasakymus ir kitų, nes Šurajevą na, visi feisbuke vadina Šimonytės patarėjų, ypač na, tie politikai, kurie yra kairiųjų pažiūrų politikai. Bet žiūrėkit, greta viso to jūs pavadinote veiksmus Šimonytės mobingu. Kad mėginimas užčiaupti jūs, tai yra neduoti, kalbėti, riboti jūsų teisę reikšti. Visai neseniai mes kalbėjom apie mobingą šitam Vilniaus universitete, kada buvo docentė Mažylė už tą patį dalyką mobinama ir visokiai žodžiais vadinama ir dabar toliau jinai tebe vadinama, vyksta iš viso toksai plataus masto. Kaip ten vadinasi, cancelinimas, ar čia kaip jisai vadinasi lietuviškai.
Va, ir jūs panaudojate tą patį žodį. Kodėl jūs manot, kad čia yra tas mobingas? Tai yra. Na, matot, aš matau jau tiesiog tradiciją politinę tokią šitų valdančiųjų, kad jeigu kažkas nepatinka, tiesiog pradėti persekiojimą. Tai turėjom Vėgėlę, ne, kur dar yra nesibaigusi Dabrovolskos byla iškelta, kuri vėlgi yra dėl nuomonės reiškimo, kurią ten patvirtino ir STT, ir išvados, ir VMI raštai, ir žmogus turi bylą. Turim žurnalistą Savukyną, kuris vėlgi susilaukė ne persekiojimo LRT su dideliais valdančiųjų plojimais, nes vėlgi jo buvo neva kažkoks politizuotas pasisakymas, nors Miliūtė į dieną parašo po 5 postus, kurie yra kur kas labiau politizuoti, bet kažkodėl etikos sargai jos nesvarsto. Ta pati Teisingai politizuoti. situacija, jie yra teisinga kryptim politizuoti. Ta pati situacija yra su mažylė, nes jeigu jinai būtų nuėjusi pas Davidonytę ir Pancerovą ir būtų pakalbėjusi, Tai tikrai tikrai ir nebūtų. būtų pakalbėjusi lygiai tą patį, greičiausiai, kad jos niekas nebūtų persekiojęs, bet jinai nuėjo į neteisingą televiziją. Panaši situacija, aš jau pradedu matyti, yra ir su manimi, nes na, tikrai yra labai kurioziška, kada Armonaitė išsikviečia Šurajevą į posėdžių salę, jisai iškeikia Seimo narius, vyksta administracinis tyrimas, ane nusižengimų teisena dėl 2 įtariamų administracinių nusižengimų. Seimo nariai rašo pasiaiškinimus, lygiai grečiai etikos ir procedūrų komisija pradeda svarstyti ne Armonaitės elgesį, nes neįsileido skandalingą situaciją sukėlusį asmenį, jo nelydėjo, nes turėjo arba pati lydėti, arba jos patarėjas, pažeidė ne Seimo lankymo tvarką. Tai čia tyrimo nėra, čia kaip ir atrodo viskas gerai, premjerė išvadina įvairiais tam tokiais epitetais, feisbuke irgi yra viskas gerai, jinai tik tai parekomenduojama atsargiau reikšti savo mintis. Ir tada tyrimas pradedamas opozicijos atstovui dėl to, kad jisai Šurajevą pavadino patarėju. Ir kažkodėl man, bet ne kitiems opozicijos atstovams kartu, nes na, jeigu žmogus natūraliai pradeda ieškoti tiesos, ne, tai jisai greičiausiai susirinktų visus Šurajevą vadinusius patarėjų žmonės ir juos visus apskųstų, sakytų, va, kokia grupė žmonių. O ten feisbuke, nu, aš manau, jūs pati puikiai Taip. matote, koks mastas yra žmonių, kurie Šurajevą vadina patarėju ir iš to juokiasi, nes pati premjerė sukūrė tokią situaciją, jį pasikviesdama pas save į priėmimą, įtraukdama į darbotvarkę, juokaudama Seime apie patarimus. Negana to, dar vakar pradedamas naujas tyrimas mano atžvilgiu dėl to, kad aš neteisingai kritikavau Žalimą, kuris bandė apginti civilinės sąjungos projektą. Kaip tai Ir neteisinga. pasirodo, kad sakydama, jog jisai manipuliavo savo ekspertinėme vertinime, aš Žalimą labai įžeidžiau. Nors Žalimas kažkodėl tame ekspertinėme vertinime neteisingai citavo Žmogaus Teisų teismo sprendimą. Tai man ta situacija tikrai atrodo kaip bandymas užčiaupti, kaip bandymas neleisti kritikuoti, nes nu, jau už kritikos žodžius pradedi aiškintis etikos komisijoje. Čia Tai antras dabar tyrimas. aš jau turiu antrą tyrimą ir nenustebčiau, jeigu dar koks ir trečias atsirastų, nes matyt yra pasirinktas toks būdas, kad užversti skundais, paskui reikia rašyti pasiaiškinimus, ne, gaišti laiką ir ten analizuoti, ką pasakėjai ir kodėl pasakėjai. Tai aš tą tikrai suprantu kaip mobingą, nes nu, jeigu tu ieškai tiesos, tai greičiausiai, jeigu Žalimas įsižeidė, tai jisai skųstųsi pats, jisai pats na, O kas nesikreipė, čia jisai parašė? nesiskundžia. Parašė valdantieji, aš kaip supratau, ten ar Raskevičius, ar Vyšniauskas, aš dar to pranešimo na, pati savo rankose neturiu, bet kiek klausiau etikos komisijos vakarykštį posėdį, tai aš supratau, kad yra gautas eilinis valdančiųjų skundas. O dabar jūs man tada paaiškinkite, kas yra toje etikos komisijoje, kas vyksta. Nes jie negavo skundo, ar jie iš viso netyrinėjo Armonaitės elgesio dėl Šurajevo atsivedimo. Buvo, kiek atsimenu, berods Puidoko kreipimasis, tai tyrimas jisai nebuvo pradėtas.
Tai jūs dabar man paaiškinkit, kokia situacija yra, kas ten nubalsuoja taip, kas ten, vėl ten daugumą turi valdantieji, taigi etikos komisijai vadovauja ne valdantieji. Etikos komisijai vadovauja ne valdantieji, vadovauja opozicija, dabar jau turi, kadangi Šedbaro nėra ir vieno valdančių atstovo nėra, iš esmės turi po lygiai balsų, kur teoriškai turėtų lemti pirmininko balsas. Bet pavyzdžiui, ta komisija turi Šakalienę, kuri neapsisprendžia matyti, ar yra valdančioje, ar yra opozicijoje. Ir paprastai valdančiuosius gina ir norėjo visiems Seimo nariams išsiųsti įspėjimą, kad jie nekalbėtų taip, kaip premjerė kalbėjo, nors aš nesuprantu, kodėl aš turėčiau gauti tą įspėjimą, nes nu, aš nekalbu taip, kaip premjerė kalba. Ir kitas dalykas, dėl manęs tyrimas, tai jisai buvo bendru sutarimu pradėtas, tai visiems labai norėjo. Labai įdomu, ištirti. Dabar dėl Šakalienės tada paaiškinkit, čia yra įdomu. Jūs buvote dėl vaiko teisų ten to sugriežtinimo išėję labai akivaizdžią konfrontaciją. Ta prasme, jinai iki šiol, manyčiau, turėtų jausti šališkai jūsų atžvilgiu. Jinai nenusišalina nuo šitų balsavimų? Aš manau, kad jinai ten greičiausiai jaučia tam tikras nuoskaudas, aš taip spėčiau, bet... Ir jinai pralošė ten tos visus. Jinai pralošė ir paskui galų gale teismai netgi pasisakė dėl jos įstatymo projekto, pasakydami, kad na, teisingumo principo stokoja tas įstatymas. Tai ta byla jau, na, ta situacija jau yra išspręsta. Ir, na, matyti, yra ir ideologiniai skirtumai, kada matai, kad Žalimas yra, na, objektas tyrimo ar pasisakymai jo atžvilgių, dar civilinė partnerystė, mane gal daugiau stebina kitų opozicijos atstovų noras čia ištirti tokius tariamus įžeidimus, bet, na, galės patirinėti. Įdomu. Dabar, žiūrėkit, grįžtame pas valdančiuosius tada. Keletas momentų. Kaip jaučiasi ponas Pranckietis šiandien, kaip jūs manot? Manau, kad blogai jaučiasi. Mes tikrai Gražulį kolegai įpareigojom ir jisai paskelbė viešai posėdžių salėje, kad jeigu jisai Pranckietis nuspręstų tapti mišrios grupės narių, tai mes tikrai laukiame. Ja. Aišku, mes tas su ironija taip sakom, nes iš ties per Pranckietį šiandien valdančiųjų volas pervažiavo iš jo. Per daugumos narį. Per daugumos narį pati premjerė agitavo balsuoti už projektų atėmimą iš kaimo reikalų komiteto. Pranckietis dar bandė desperatiškai spardytis, bet ką tu ten prisispardysi ir priargumentuosi, kada tas sprendimas yra aiškus. Aišku, dalis opozicijos padėjo tą padaryti, aš irgi buvau prie to paties. Nes, nu, kada, žinote, valdantieji pešasi visą laiką, matyti opozicijos jau toks interesas yra šiek tiek padėti eskalaciją. Ir antra vertus, na, tikrai Pranckiečio elgesys kaip komiteto pirmininko, jeigu jau taip objektyviai žiūrėti, tai jisai buvo, na, nesažiningas, nes jisai kategoriškai atsisakė valdančiųjų projektus, kuriems pritarė vyriausybė įtraukti darbotvarkę. Nu, tai jeigu tu matai, kad tavęs kolegos prašo ir tu nenori to konflikto, tai tu įtrauki, tu gali nepritarti. Ir beje, jisai nepritaręs būtų padaręs daugiau bėdos, negu taip užsispyręs ir tuos projektus laikęs. Nes būtų nepritartai, tu į salę reikėtų atmetinėti, vėl diskusiją, gal pritrūks balsų. Nu, galima jisai pasirinko tokį kelią. Jisai pasirinko tokį konfrontacijos kelią ir kada su juo, aš kaip suprantu, na, nepavyko susitarti patiems valdantiesiems, tai galiausiai, nu, tas įvyko jėgos panaudojimas ir šiuo atveju prieš jį tikrai buvo panaudotas labai darnus valdančiųjų volas ir pervežot. Čia labai įdomu, todėl kad, žinot, aš kalbau, kad po to, kad kai nuėjo keletas tokių balsavimų, kada Laisvės partija sugriovė Šimonytei 3 berods praėjusią savaitę rimtus balsavimus,
jinai daugiau to volo ir buldozerio nenaudos ir tarsis. O čia liberalai irgi yra pasišiaušę ir jie eina į rinkimus. Bet kokia logika jai dabar įjungti Šimonytę į šitą buldozerį? Bet šiuo atveju panašu, kad ir liberalai yra pasipiktinę pranckiečio elgesiu. Ir bent jau kiek šiandien salėje vyko tokie pajuokavimai tarp Seimo narių, aš tikrai nežinau, ar tai yra tiesa, kad tas konfliktas pranckiečio ir liberalų jau yra toks gilus, kad jisai netgi užpykęs nebevažiuojo į partijos tarybą ir neva joje nedalyvavo. Tai tokie gandai Seimo salėje yra, nes pagal balsavimą aš irgi galiu spręsti, kad liberalai labai darniai prabalsavo dėl atėmimo. Agroliberalai nedalyvavo balsavime, matyt, kolegą palaikydami, bet visi kiti, na, iš ties sudalyvavo ir Seimo pirmininkė, jisai ryte dar pateikė prašymą išbraukti iš darbotvarkės tuos visus atėmimo iš jo projektų raštus, bet Seimo pirmininkė jam netgi tokio prašymo neleido pateikti, sakydama, kad tai yra ne frakcijos sprendimas, o tik frakcija gali siūlyti išbraukti. Tai, na, matau, kad vis dėlto pranckiečiui, jisai sunkiai surado ir su valstiečiais savo laiku kalbą. Ir buvo sunku dirbti komandoje, bet panašu, kad čia, yra ir komandos birėjimas ir net meskim galimybės, kad na, konservatoriai mielai taip viešoje erdvėje, kadangi liberalas yra minimas, šiek tiek įkanda ir liberalams. Dabar dar vienas momentas yra su tuo žemės ūkio ministru. Dabar liktai pradėjo įti kalbos, kad rinkimus Alytaus rajone prakišęs Vrubliauskas kaip kandidatas vietoj Kęstučio, tai Kęstučio Navicko. Tai jau galų gale įvyks šitas dalykas, apie ką ten kalbama? Na, tos kalbos tikrai labai paštrėjo. Klausimas, dėl ko jos atsirado, nes kaip matėm, nesenai atsistatydino premjeras patarėjas žemės ūkio klausimų, matyt, na, neapsikentęs tos tikrai labai sudėtingos situacijos. Nes jo ar pareiškimas buvo, kad na, yra didžiulė krizė sektoriuje ir kuri tapo iš esmės nevaldoma. Kitas dalykas, vėlgi opozicija pagaliau surinko balsus interpeliacijai, kas irgi galėjo paskatinti tokias kalbas, bet kalbos tikrai tokios yra ir iš valdančiųjų taip pat ir netgi buvo tam tikrų užuominų, kad gal jūs na, nevarkite su tų parašų rinkimu, nes jų gali ir neprireikti. Bet na, niekada nežinai, ar tai yra manipuliavimas, tai ne tiesiog bandant tą parašų rinkimą kažkaip numulkinti, ar nuvilkinti, ar vis dėlto tai yra tikrai signalai, kad Šimonytė dėl šito ministro jau yra apsisprendusi. Kad momentas geras pakeisti, tai yra tikrai taip, nes yra ir nepatenkinti ūkininkai. Taip. Ir tas ministro virsmas Seimo narių irgi yra labai patogus. Tai aš tikrai asmeniškai nenustepčiau, kad būtų Navickui padėkota ir su juo atsisveikinta, na, priešingų atveju tiesiog po Velykų prasidės interpeliacijos procesas, kur atsakyti ministrui tai, ką jisai darė Europoje, ypač kai Lenkas kolega jo pasitraukė dėl to, kad jam nepavyko ūkininkams išsiderėti lengvatų, tai, na, pavyzdžių yra tokių pozityvių. Važiuojam toliau. Dabar valstybinių įmonių kadencijos. Buvo nuspręsta jas neriboti ir čia buvo vėlgi vyriausybės projektas, nes, nagi, trūksta tų amžinųjų visokių direktorių, bet jisai buvo nugriautas. Ir čia jau pasisakė net patys valdantieji, ta prasme, valdančių partijų, čia vaidyba buvo, čia Panonis ten pasisakė, kažkokius tai dalykus pasakė. Na, aš manau, kad tiesiog šita situacija yra labai geras pavyzdys, ką gali viešoji nuomonė arba žmonių piktinimasis. Nes tikrai vyriausybė buvo pritarusi šitam projektui. Tikrai iš valdančiųjų projektas atėjo ir atrodė, kad vyks priėmimas. Bet kilo žmonių pasipiktinimas, kilo skandalas su vaivorykštiniais bebrais ir tiesiog panašu, kad tapo jau nepatogu taip naglai eiti į priekį. Nes paradoksas didžiausias yra tas, kad tie ministrai, kurie vyriausybėje balsavo, kad viskas su projektu yra gerai, Seimo salėje balsavo prieš projektą.
Dėl ko taip ir pasiūta vienas iš teikėjų, Taip. ką jūs paminėjote, Čepanonis, Aha. išvadinęs ministrus ten Kinkadrebiais ten kinkadrebiais ir kažkokiais visais tai. kitais, Jam bus etikos ne komisijos pačiais, posėdis? ne pačiais gražiausiais balsais, aš manau, kad nieko ten jam nebus, bus nuspręsta, kad jisai meniška asmenybė ir nieko čia jisai neįžeidė, bet jeigu aš būčiau tą pasakius, aš net nebejoju, kad aš turėčiau trečią tyrimą. Tai. Čia, aišku, yra tik tai užuojautos galima tokio seime dirbantiems žmonėms turėti. Žiūrėkit, dabar dar vienas įstatymas, dėl kurio jau prezidentas pasakė, kad prezidento patarėjas pasakė, kad vetuos. Tai yra tas rusų-baltarusių teisių ribojimas, piliečių ribojimas ir jiems neleidimas skirtingų mastų gauti teisių Lietuvoje. Jie pabalsavo šituose savivaldos rinkimuose gausiai. Ir dabar tas teisės ketina riboti. Kaip jūs tą vertinat, kaip jūs apskritai vertinat šitą lietuviškų sankcijų, kai jau mus jau ten vanagais vadina? Nu, netgi Žalimas vakar girdėjau laidoje vienoje kritikavo projektą, kas buvo labai keista, žinant jo meilę valdantiesiems. Tai iš ties tas projektas turi ydų. Ir tai, kad baltarusiai ir rusų tautybės asmenys yra traktuojami skirtingai, tas nėra normalu, nes vis tiek turi būti tam tikras, na, konstitucinis lygybės principas, jeigu mes sakome, kad abi valstybės, na, dalyvauja agresijos veiksmuose. Kitas dalykas, ar reikėjo iš viso tokio sankcijų masto ir kiek jos yra realios, kiek jos palies tikrai tuos asmenis, kurie gali būti valstybei pavojus, o kiek palies asmenis, kurie moka lietuvių kalbą, kurių vaikai jau yra gimę Lietuvoje, kurie yra integravęsi arba kurie pabėgę yra iš Baltarusijos. Ir bando Lietuvoje adaptuotis kaip demokratinė valstybė, nes negali sugrįžti, tai čia yra kitas klausimas, kur vėlgi atsakymų realių nebuvo. Tik faktas tas, kad, tarkime, pilietybės davimo, nedavimo klausimai, jie gali paliesti per metus kokių 50 žmonių. Bet tai čia Tai yra yra labai triukšmas nedaug. labiau negu. Mes turime VSD, kurie tikrai gali patikrinti ir dabar tikrina tuos Taip, asmenis. aš. Ir tikrai kai kurie asmenys ir negauna, įvertinus visas tas aplinkybes ir ryšius ir kitus dalykus. Tai man tas projektas išties labiau panašus į Lauryno Kasčiūno rinkimų projektą ir PR-inį projektą, kurį reikėjo pasidaryti, reikėjo gauti dėmesio žiniasklaidoje ir galiausiai greičiausiai viskas pasibaigs su prezidento veto, kuris vėl bus bandoma atmetinėti ir darytis naujus viešuosius ryšius. Tai, nu, kolega moka tą daryti, tik tai gaila, kad viešuosius ryšius šiuo atveju jisai daro, na, su žmonių likimais, nes tikrai kai kurie žmonės turėjo visai kitokius lūkesčius, kada į tą pačią Lietuvą bėgo ar iš Rusijos, ar iš Baltarusijos, ieškodami demokratinės valstybės ir nenorėdami gyventi tuose totalitariniuose režimuose. O lygiai tas pats Kasčiūnas, jisai nori paskelbti komunistų partiją 33-ais nepriklausomybės metais, paskelbti komunistų partiją nusikalstamą organizaciją. Kaip, ar kolegos, kai jisai va šitą inicijuoja, ar kolegos nepriminė jam, kad jisai su labai keistais ir labai kitaip apie Lietuvą, pavyzdžiui, laikotarpio, kada jis buvo su Murza ir jo tokia ir Murzos požiūrį į Rusiją labai tokį tautininkiškai draugišką. Labai draugiškas, tas Ypatingai. tiesa yra. Bet, na, irgi man labiausiai patiko kažkurio apžvalgininko pasakymas, o gal teisininko buvo, kurį aš skaičiau šią savaitę. Tai pasakymas, kad tikrai buvo tam tikrais istorijoje laikais, kada būdavo siūloma ir lavoną nužudyti. Tai šiuo atveju taip yra, nes istorija jau baigėsi tuo laikotarpiu, kada tokio įstatymo galbūt reikėjo,
o būtų reikėję ir jo, ir iliustracijos Taip, normalios, 90 ten tuo pradžioj. laikotarpiu to nebuvo. Tai jeigu 90-ais metais būtų priimti tokie įstatymai, tai valstybės raida jinai būtų buvusi Smarkiai kitokia. kitokia, daug konservatorių, komunistų ar panašių prisiplakėlių prie kitų politinių jėgų iš tikrųjų nebūtų buvę, jie būtų negalėję dirbti. Dabar to nebuvo savo laiku, kada tas būtų davę efektą padaryti. Dabar, kada baigia Grybauskaitė išmirti, galų gale nebūtų buvusi taip, prezidentė. taip, negalėjau, tai dabar, kada baigia išmirti ta karta, kada jinai išeina iš politikos, vėlgi yra priiminėjamas teisės aktas, kuris bando nenustatyti kažkokius draudimus partijos ar kitus dalykus. Tai, na, aš manau, reikia pripažinti savo klaidas. Tai jeigu jūs nepadarėte to 90-ais metais, ar 91-ais, ar 92-ais, to proga buvo, tuo metu valdžia buvo, na, tų žmonių, kurie dabar yra konservatoriai didelė dalimi Iki 92 rankose, metų, iki taip, ten. 92 metų, tą reikėjo padaryti. Ir tą visuomenė greičiausiai būtų supratusi. Kam dabar tą daryti, kam vėl tas istorijos žaizdas draskyti ir daryti šou, tai aš iš tiesų nu, nematau šiuo atveju jokios prasmės. Bet tai suerzina žmonės ir tai tam suerzina žmonės, tai mobilizuoja konservatorių elektoratą, rinkimai artėja. Na, man tas yra suprantamas, kodėl taip daroma, bet tai neduoda valstybei absoliučiai jokios naudos šiuo metu. Dar vienas toksai tarptautinis įvykis dabar vyksta ir vėl Lietuvos vardas skamba to toksai kaip tokio šašo. Makronas ir von der Leyen dabar Kinijoje. Jie ten Kinijoje, Kinija mėgina tokią išsikovoti atskirą poziciją ir jai ten jau netgi siūlo taikdario Ukrainos Rusijos santykiuose, jau Europa siūlo tokį dalyką. Yra ta konfrontacija matosi tarp Kinijos ir nu, tas trikampiai paišosi, tokie labai ryškus trikampiai su Amerika ir va čia Lietuva, kaip rašo politiko, užima vanagišką poziciją, tai yra, kai von der Leyen kalba apie santykius su Kinija prekybinių plėtojimą, o Makronas atvažiuoja ten su 50 čia berods verslininkų, mes turim kitą, mes dar Europos Sąjungoje, jūs gal ten Seime girdėjot, kaip nors, ar mes, ką mes ir kaip mes ten. Tai, kad Lietuvos konfliktas, kuris įvyko dėl Taivano su Kinija, kai jisai nebuvo derintas, tas atstovybės atidarimas su kitom Europos Sąjungos valstybėm, tai aš tą nuojautą turėjau ir senai, ir manęs tą nuojautą neapleidžia dabar, ir iš to meto šaltinių matėsi labai akivaizdžiai, kad mes tikrai Europoje savo pozicijos nesiderinome, nes paskui per tarpininkus, kadangi tos prekės juda, pasekmės buvo ir tam tikriem vokiškiam verslam, ne jūs tą atsimenate, kurie vėlgi susidūrė su tam tikrom sankcijom, nes Lietuvoje yra gamintos, tarkim, detalės. Tai tas nebuvo derinta su mūsų europiečiais partneriais, tas nebuvo derinta su valstybės vadovu, nes Nausėda labai aiškiai irgi pasakė, kad na, jisai nežinojo to pavadinimo ar jam nebuvo davęs pritarimo. Tai šiuo atveju na, buvo tam tikra savyveikla ir toks labai chuliganiškas, sakyčiau, tarptautiniai politiko elgesys iššokti vienam, matyt susitarus gal kažkiek ir su ta šaika, kaip Žygi sakė, Jungtinėse valstijose. Ir tiesiog turim tokią situaciją, kada Europa visa tamprina santykius, ane, ir bando jų ieškoti, tame tarpe ir santykius verslai. Lietuvoje mes turime absoliučiai priešingą situaciją, kada neturime nei ambasadoriaus šiuo metu, nei palaikome kažkokių artimesnių diplomatinių santykių. Aš jau nekalbu apie tuos apribojimus verslui, kada buvo sugriauta ilgametė valstybės politika, nes tik tai priminsiu, kad iki Gabrieliaus atsiradimo užsienio reikalų ministro poste, Lietuva visuomet skatindavo ieškoti komercinių ryšių su Kinija. Atidarytas taip, kelias tas. Ir pati lygiai taip pat vesdavo verslininkus valstybės vadovai, tenai pristatydavo juos ir ieškodavo galimybių. Dabar staiga patėjus na, tiem, kas geriausiai Lietuvai gali nutikti,
situacija pasikeitė, verslas neatsidūrė tam tikroji nežinomybė. Tai, na, tas Makrono vizitas tą kontrastą dėl to, tarp to, kaip mes elgiamės ir kaip elgėsi visa Europa, jis tai dar labiau tik taip parodo ir paaštrina. Mes ką nors laimėjom iš to, išskyrus, na, tą paramą, kurią gavo tam tikros įmonės, kurių didžioji dauguma rėmė konservatorius rinkimuose, taip jau sutapo. Be to, mes kokią nors, na, aiškę, ar mes, pavyzdžiui, dabartiniai santykiai su Amerika, jie yra kokie nors naudingi valstybė, ir ne tik tai valstybė, bet ir jo žmonėm, aš kalbu, mes gal gaunam ką nors, kokios nors naudos, nu, gerėja, pigesnės dujos ten, nu, tos, na, mums tų rūta praradimų, kuriuos mes turėjom kaip ekonominius praradimus, kol kas niekas nekompensavo. Tai yra tas suaktyvėjimas prekybinių mainų su Taivanu, jis tai tikrai nėra tokios vertės. Tos investicijos, kurios buvo pažadėtos, tai kai kuriais atvejais yra ne tiek investicijos, kiek paskolos, kurias reikės kažkada verslui atiduoti. Be abejo, kad tie patentai, kurie buvo technologijų srityje perduoti, jie tikrai yra vertingi, taip, bet jų atsipirkimas vyks per ilgą laikotarpį, praradimai yra čia ir dabar. Ir dar klausimas, kaip mums pavyks netoliau su tuo pačiu Taivanu verslą palaikyti ir ar tas atsipirkimas tikrai bus, na, realus ir apčiuopiamas netgi per ilgų laikotarpį, nes čia ir dabar mes netekome ir krovinių srauto į mūsų jūrų uostui, atitinkamai jaučiasi geležinkeliams. Ta visa grandinė, kuri, na, palaikyto ekonomiką, jinai iš tikrųjų yra sutrukinėjusi. Tai turim kol kas krūvą pažadų, kad gyventi bus geriau ir verslas galbūt kompensuos praradimus, bet realių apčiuopiamų kompensacijų mes be abejo, kad neturi. O santykiai, va, šitoj vietoj, kaip mūsų santykiai su ta pačia Europos Sąjunga, tai čia kaip mes čia juos pagerinom, pabloginom, arba tų alijansų, ar mes atradom per tai naujų draugų? Ir ar sutvirtinom savo pozicijos Europos Sąjungoje, turėdami tokią, kaip jie ten sako, haukiš, taip parai. Na, matot, dabar prisiminus mokyklą, aš tik taip paklausiu, ir kai būna toks padauža berniukas, kuris visus pešioja ir stumdo, ir jisai turi labai daug draugų. Tai jūs taip traktuojate. Tai aš įsivaizduoju, kad neprognozuojamas partneris, jis tai tarptautiniai politikoje yra suprantamas kaip sunkiai prognozuojamas partneris. Kad mes esame sunkiai prognozuojami, tai mes tą nekartą įrodėm. Nesitarimas su Kinija, ne. Paskui tranzitas buvo tranzitas Kaliningrado, kur paaiškėjo ir su Europos komisija nesitarėma, nes vėlgi užkurdami karštą karo metu, užkurdami dar vieną karštą tašką Europoje. Tai taip ir yra žiūrima. Dabar galų gale diskusijos su Vokietija, ne, kas vyksta krašto apsaugos ministro dialogas su Laurynu Kasčiūnu, su visa likusia frakcija. Tie viešinė sutarimai dėl Vokietijos, ne, kariuomenės buvimo Lietuvoje. Tai be abejo, kad partneriai tą žiūri ir už Seimo užkulisuose yra kalbama, kad Gabrielius jau tapo Landsbergis tokia nepageidaujama persona pas Vokietijos politikus. Tai tie ginčiai, jie, na, neprideda didelio pliuso valstybei ir tas saugumo pliuso neprideda. Saugumo pliuso neprideda, patikimumo neprideda, nes, na, kaip ir minėjau, tai tas pavyzdys su padauža klasioku, kuris visus pešioja, visus stumdo ir su visų kabinėjasi, jisai politikoje labai gerai veikia, nes visi žmonės, na, nori turėti patikimus, stabilius partnerius, kuriais gali pasitikėti, kuriuos gali prognozuoti, iš kurių tu nesulauksi karo metu kažkokio surprizo, kad jie staiga uždaro tranzitą ir sukelia vėl konfliktą su Rusija dar vieną jau Europos viduje. Ir galų galia tas pats politiko čia ne vienas pirktas. Lietuva buvo pritraukta į ten, kur buvo surasti to prirašymai, norint gauti kompensacijos už paramą Ukrainai. Tai čia dar tas momenčiukas įkrito į tą bendrą katilą mūsų. O žiūrėkit, greta viso to, jūs vat karą paminėjo, tai jūs dabar sakykit, o kur karas dingo, kada bent jau iš Gabrieliaus Landsbergio, iš valdančiųjų tos apyvartos, kada dabar jau yra nuspręsta prezidentui ir VSD
teikti klausimus ir va čia, nu, kaip ir tuščioje vietoje, ten visi supranta, kad čia yra, nu, labai menkas kabinėjimasis, bet va šitą destabilizaciją daryti. Kada lygiai tokiom panašiom aplinkybėm, kada buvo aiškinamasi dėl Pociaus, kada paaiškėjo, kad jis yra KGB rezervistas, nu, buvęs VSD vadovas toksai buvo. Ir tai tuo metu buvo traktuojama bet koks ketinimas, kėsinimasis į šitą įstaigą, kaip baisus mėginimas, kaip ten Landsbergis sakė, siubot laivelį. O dabar nepamirškite, NATO summitas taip, bus, būtent Seimas labai ir mes įvažiuosim kaip tik su šitais ir diplomatai, kada atvyks delegacijos, jiegi skaito mūsų spaudą apie politinę situaciją valstybėje, pranešinės visom delegacijom, jas nuteikinės atitinkamai, kad na, jos galėtų reaguoti į tas aktualijas Lietuvoje. Tai na, tikrai, manau, apgailėtinai atrodys tie klausimai VSD vadovui, kada tas pats vadovas nebejotinai NATO samete turės dalyvauti, nes nacionalinio saugumo klausimai, tiek ir valstybės vadovo puolimas, jisai tokiu metu atrodys labai keistai, ypač suprantant, kad na, mes jau, kada turime tos 40 valdančiųjų klausimų, tai turime klausimus apie istorinius įvykius, kurie buvo 18-ais, kokiais 19 metais. Tai, na, tai yra klausimai, kurie yra atsakyti, bet jie buvo prisiminti. Aš tikrai nenustepčiau, kad prie tų 40 klausimų atsirastų dar klausimai ir nausėdai dėl to buvimo komunizmo, kur norės kažkas pasiaiškinti ir pavinioti, ne, dar jo kaip komunistų partijos ten vieno kažkokio nario. Dabar jau ten etiketi. Sako, kad jau jisai, jeigu neišstojo, tai jisai liko pas Burokevičių, ten yra. Na, nu, dabar jau prasideda ten visokių svarstymų ir bandymą temą pavystyti visus kampus, tiesiog norint ją išlaikyti kiek įmanoma ilgiau eteryje ir priversti jį aiškintis. Tada, kai žmogus aiškinasi, dar daugiau klausimų kyla, tai tie metodai propaganda Gandiniai jie veikia ir iš tikrųjų tas suveikė su pranešėjo ir prezidento knyga, nugeso, atsirado dar viena tema. Ačiū Jums labai už paaiškinimus, ačiū žiūrovams, kad žiūrėjote, nepalikite mūsų eterio be laikų šitų ir be komentarų. Pasidalinkite socialiniuose tinkluose, mes tęsime darbą. Mes rodome 7 dienas per savaitę ir nuolat. Taigi žiūrėkite OpTV Plus ir būkite kartu su mumis. Mes uola. Ir gerų velykų. Taip.